For us was a very important game. We were playing good against the best teams in Lithuania. We lost all that games. This was the game that was like a lot of pressure on us to win this game. I think we did good job in the game. We stopped completely Gecevic's first half. We let him to get too many easy points in second half. But still, we did many good things. Players left their hearts on the court, and that's what got us the win. One more perfect game by Kendrick Brown. What are your thoughts about him? He proved again that he's a very good player, that he's very important for us, and just I'm happy that he's been playing like that. Nu, komentaras labai paprastas. Aš manau, kai išskyrus kelias rungtynės, mūsų bėda yra viena, kad mums trūksta energijos. Labai trūksta energijos. O ta energija yra labai paprasta. Šiandien 25 ar 27 kamuolius pralaimėjom. Aš nežinau, kaip mes taip mažai taškų pralaimėjom. 20% metėm tritaškius, realiai taip žaidžiant. Galim šnekėti, gerai, galim šnekėti, kad sunkiau mums apsiginti viską, bet bent jau tada puolimas gali būti. Bet, sakau, su vyrais išnekėjom čia, nežinau, mes tik tai kaip pradžioj būnam, lyg tai visas tas žaidimas, lyg tai kaip einasi, kai darom kombinacijas, viskas kažkokia logika yra. Kai mes pradedam vietoj stovėti ir žaisti du žmonės ir viskas. Šiem stengiuosi nuo pat, kaip sakant, sezono pradžios aiškinti, kad mes individualiai nieko nepadarysim. Reikia žaisti komandiškai. Nu, tiek, aš manau, visi matė, aš manau, 27 taškus, tai yra 27 kamuolius pralaimėti, tai yra daug. Treneri, ieškosit papildymo po krepšių? Taip, būtinai. Mes ir ieškom. Taip, mes ir ieškom, ir jeigu viskas tvarkoja, gal antradienį, trečiadienį peržiūrą turėsim vieną žmogų, jis šiandien čia žiūrėjo, nes turbūt visiems aišku matyti, kai visos komandos man pirmaujant, šiandien pradeda vienas penki keistis, ir tada problemos. Neturim perimetrį tokio žmogaus kaip Braunas, kuris penktą numerį draskytų, o neturim tokio žmogaus po kaše, kuris paimtų ir, kaip sakant, mažiuką užlaužtų arba bauda, ar būtų metimas. O čia nepaslapti, žinau, čia esmė, turim problemų, ką padarys, reikia žiūrėti. Brius visą šiandien kaip nesavas buvo, kas šiandien atsitiko? Aš nežinau, nu suprantat, nu pradžia gerai, jūs supraskit vieną dalyką. Jeigu komanda blogai žaidžia, labai yra ir kitiems žmonėms sunku. Pradžia buvo tokia, kad gerai sužaidėm, kai paleidom, ten vieną momentą Varanauskas, nu, gal kokią porą minučių, žaidė vien dėl savę. Ta pradžia įmetė, paskui, kai pradėjo nepataikyti. Jūs suprantate, trys žmonės stovi, turim snaiperių, viską nieko nedarom, jis ant savę žaidžia. Jie eina per apačią, nieko, nu, jiem leidžia mes, suprantate. Nu, aišku, tas pat, ta pati pradžia. Ta pati pradžia, aš nežinau, neturiu, bet man atrodo, ten iš mūsų 6-0 ar brolis, vienas neužtaikė ar kažkiek ten kažką žiūrėjo, 6-1 pataikius metimus iš tolį broliam būtų daug lengviau. Apskritai, treneri, jums nesusidaro įspūdis, kad jūsų komanda yra pernelyg daug priklausoma nuo tritaškių metimų? Ne, tai faktas. Tai va dabar, nu, o ką mes turim, pasakykime. Realiai šiandien mes bandėm kažkiek išėjo pacentruoti, nes jie turėjo du mažiukus, bet visumoje mes neturim išreikšto žmogaus, o pavyzdžiui, jeigu taip paima, negerėt, praeitais metais toks buvo pas mum Edvino Šeškus, kuris antrų žaisdavo numerių ir mes žaisdavom su Alytu, su visais, paleisdavom, jis ten užcentruodavo ir išmesdavo kamerą. Šiais metais neturim tokio žmogaus, neturim penkto numerio, kuris, nu, kaip sakant, gerai, pagarba ir broliai ten kartais, bet jiems sunku. Realiai pradžiai jie gali, bet kaip pavargsta, yra sunku šitą dalyką padaryti. Bet ir vienas žmogus gali spręsti tokias didelės bėdas? Aš manau, ne tai, kad įspręsti, bet suprantat, yra paprastas dalykas. Tikras penktas numeris mums atidarytų visai kitas galimybės. Mums išeitų visi kažkokie deriniai, nes jis
leistųsi ją pačią, keistųsi, prieš mažiuką įmestumis, galim centruoti, išmest. Aš manau, mums daug tų, atsirastų daug daugiau tokių galimybių. Dabar mes, sakau, priklausomi, kaip savo, arba nuo tritaškio, arba individualiai apžaist. O individualiai apžaist, nu ką, nepykit, negaliu, sakau, žmonių išėjęs, bet individualiai yra mūsų komandų irgi labai sunku viens ant vieno kažkam tai pramušinėti. Užtat mes, bet yra svarbiausia, yra, kaip sakant, tas dalykas, nu, kaip pradžioj sakiau, vat, nėra tos energijos. Kiek mes greitų gaunam, suprantat? Nėra tos energijos ir kaip keista, gal padariau klaidą, paskui vėl iš, kaip sakant, išleidau to, atlaušė tie žmonės nepagrindiniai, o grįžo į rungtynės tie, kurie išėjo ant keitimo visi. Ne, visi žaidė, ne, Austinas tada žaidė, kaip tik iš vis, be Gecevičių žaidė, be Maika žaidė, šitas Labucka žaidė, paskui šitas išėjo mūsų Ignas, visi tie žaidė žmonės, Austinas, ten visi penki, kurie startas, kad įgit vieną žmogą, ir mes tada atlaušėm. Nu, sugrįžimą tai Gecevičius turbūt pradėjo. Ne, nu, bet pradžioj, tas sugrįžimą šneku nuo 15 iki 9, paskui du tritaškai ten, žino, tie visi tai, bet, sakau, nu, aš tai manau vien. Mums labai reikia energijos, labai reikia energijos. Reikia tokio žmogaus, kuris nors vieno, kuris ar dviejų, kurie nu, bėgtų, darytų, kažkaip atidirbtų už tuos vyresnius truputį. Nu, labai jaučiasi, mes pavargstam ir pradžioj žiūrėkit gynybą, viskas, kai susitarė, mes paimam. Nu, likus buvo 5 taškai ar 6, kai išmetim tą kamuolį. Nu, patyrė žaidėjai tada. Aš suprastu, kad jaunas ten įvertina, patyrė žaidėjai išmeta kamuolius į autus. Nu, čia žinot, sakau, nieko negali padaryti. Su Dzūkija dar teks ten 5 kartus šį sezoną žaisti, ir GMT, ir LKL, tai turbūt du didžiausi galvosūkiai, baudos aikštelė ir Kendrikas Braunas. Jo, tai, nu, matot, Braunas irgi buvo pradžioje kažkaip, bet ten grinai nesusipratimu. Buvom susitarę taip, mes darom kitaip, gavom tuos tritaškus, nu iš vis, nu, suprantat, nu, nu, paprastuose dalykuose, kur nu, nereikia nieko sakyti ir tai. Kažkaip nežinau, nu, tikrai nežinau, kažko tai atskiri žaidėjai. Vieną momentą žaidžia tas, vieną momentą ta žaidžia, kitą momentą ta žaidžia. Nėra tos komandos, kur ten, vat mes žaidėm, tas kamuolys vaikščiojo visai kitas žaidimas. O kai nevaikščiojo, aš jiems sakau tą patį ir aš manau, jie visi supranta. Bet kažkodėl išėjus į aikštelę, mums nelabai išeina. Suprantat, nu, Ignas vis tiek, nu, Ignas yra, vis tiek, nu, suprantat, jam sunku žmogu. Tikrai sunku, aš an jo negaliu piktis, išėjo. Va, tarp kitko jis ir buvo, tada aikštelė irgi, kaip bebūtų ten, gal kokia energija ar kažkas, nu, bet, nu, negalime mes, kaip sakant, norėdami kažką laimėti su 5 numeriu tokiu žaidžiu. O nuo žaidėjas legionierius turėtų būti? Taip. Šiaip dar sudėties keisti neplanuoju, turiu galvoje kai kuriuos legionierius, galvoje atleidimo? Aš nežinau, jeigu yra visokių, kaip sakant, nuomonių, visko, bet jeigu keistai realiai į lietuvių. Nes pas mumi komandų šiais metais susirekomendavo tik Austinas. Oi, tru, ne Austinas, o Maikas. Austinas jis gali, bet nu, jam pagal tą poziciją, nu, sakau, jis vėl tas pats. Vėl tas pats, jis gali pataikyti. Ir vėl priklauso pirmas žmogus, nu matėt, kai Braunas prasiveržia. Ateina padėti, jam lieka, tik numesti žmonėm reikia. Aš manau, dar šiandien nežiūrėjau, nei, bet daug ir nepataikė perimetro kiti žmonės šiandien. Nei Žalalis, nei Domarkas ten. Realiai jie laisvi daug prametė, aišku, mes daug prametėm. Bet... Treneri, kaip vertinat tą susidariusią situaciją tarp Alytaus miesto savivaldybės ir Dzūkijos krepšinio komandos? Jūs čia šnekat apie pinigų nedavimą. Nu, aš manau, čia visiems aišku. Nei viena nėra komanda, kuri be savivaldybės lengvai išgyventų. Aš manau, tai yra, nežinau, kaip Alytui, Prienuose mes turim tokį dalyką, aš galvoju, kad tai mūsų veidas yra, aš galvoju, Dzūkija irgi, nežinau, kiek yra sporto šakų, kurie aukščiausiam lygiai žaidžia. Gerai žaidžia, palygins išeis, kiek surenka žiūrovų. Aš manau, savivaldybė turi visą laiką padėti, nežinau, tų niuansų visokių, čia politinių, žinot, kartais tie būna politiniai visokie dalykai, bet aš manau, savivaldybė turi vienas iš pagrindinių ramščių.
trenerį, kol nepamiršau, Stepanas Babrauskas prašė paklausti, jis žiūrėjo šitas rungtynes, sako, gal reikia Prienams, Stepo paslaugus daug nekainuotų, žadėjo gerą žaidimą. Ai, žinot, aš tikrai nieko prie Stepo neturiu. Bet esmė vėl, mes suprantat, mes negyvinam to žaidimo. Mes vėl, hebrytė visa, visi, žinai, draugai, tai čia gerai, bet mes vėl vyresni visi žmonės. Šiai minutėje mums reikia, aš dar kartas, kur reikia žmogaus, žmonių, kurie įneštų azartą. Pavyzdžiui, Austinas irgi išėjęs, jis neįveda to azartą. Jis žaidžia, tai viskas normaliai, jis neįveda to dalykų. Nežinau. Tai buvo Babrauskas vietoj Austino, galėtų? Nu, aišku, blogiau nebūtų.